Vakar apie 11.30 Jonavoje į butą Kosmonautų gatvėje įsiveržė ginkluotas žmogus. Jo tikslas buvo pasislėpti nuo policijos, persekiojančios dėl nusikaltimo padaryto Radviliškyje. Du nusikaltėlio bendrininkus, taip pat dalyvavusius kasininkę apiplėšiant, pavyko sulaikyti. Su jais buvusi moteris sugebėjo pasislėpti. Ketvirtasis plėšikas, kaip paaiškėjo Petras Zubavičius, įsiveržęs į minėtą butą, paėmė įkaitę 21 metų Oksaną Mentovą. Mainais už jos gyvybę pareikalavo mašinos, ginklų, malūnsparnio ir pinigų. Teisėsaugos pareigūnai vedė su juo derybas radio ryšių. Nusikaltėliui buvo pasiūlyta mašina, tačiau Zubavičius atsisakė jos, reikalavo visko. Vakar vakare buvo nuspręsta derybas nutraukti ir atnaujinti šįryt, tikintis rasti kompromisą. Tačiau šiandien tapo aišku, kad susitarti su nusikaltėliu nepavyks. Šiandien apie 9 valandą ryto pro antrame aukšte esančio buto orlaidę snaiperio kulka į galvą buvo nušautas šias lastasis nusikaltėlis. Jo įkaitė, kuri buvo tik viena, 21 metų Oksana Mentova nenukentėjo. Merginos motina žurnalistui butą neįsileido ir prašė nieko ten nefilmuoti. Pavyko sužinoti, kad butas bei jame esantis baldai smarkiai apgadinti, tiek nusikaltėlio bandžiusio užbarikaduoti įėjimą, tiek aro vyrų šturmo metu. Jonavos policijos vyriausiasis komisaras atsisakė žurnalistams suteikti bet kokią informaciją apie įvykį ir liepė kreiptis į miesto prokurorą, kuris maždaug į visų žurnalistų klausimus atsakinėjo štai taip. Konkretikos mano atsakymas jį nebus, kol kas negaliu, kaip sako, jums anketinių duomenų atskleisti, nei šitų nukautojų, nei kitų žmonių, nes, kaip sako, nėra garantijos, kad čia jau yra visa grupė. Interviu panoramai sutiko duoti įkaitę buvusi mergina, praleidusi su nusikaltėliu beveik visą parą. Tu staigiai lėki į kambarį, jie sako, aš tau nieko nedarysiu, tik tai tu tyliai ramiai sėdėk. Aš taip ir dariau, tyliai ramiai sėdėjau. Jisai susitvarkė savo pistoletus, ten turėjo vieną. Toks su barabanu sukasi, o kitas taip įsistato toksai. Atėmė, sakė, jisai atėmė iš jo, iš policininko jį. Pradėjo skambinėtis, dėrėtis, paprašė iš pradžių 3000 dolerių lygtai ir mašinos, bet jam tai nepatiko. Jis kartais į tokią, kaip beprotis pasidarydavo, kartais taip nieko, kad jau jam malūnsparnio reikėjo, jam ten jau milijono dolerių reikėjo, ne, kad sako, aš skrisiu juos, išbarstysiu, tipo žmonėm, kad ten valdžia. Uždirbti neduoda, jau jam 35 metai, bet jisai jauniau atrodo. Jis savo vardą, pavardę pasisakė jums? Sakė jis Petras. Ar jis negalėjot pabėgti? Ne, jam buvo ranka viena, čia buvo man po kaklų padėta ir pistoletas pusė ant manęs, pusė ant jo, ar dar vienoje rankai pistoletas. Aš galvoju, sudėsiu, jisai prabus, vis tiek jis jautriai miegojo. Ir mes tik šonu, va taip priejom, kad atidarytų žuolaidą. Ir aš tik išgirdau šūvį, sucipau. Ir taip greitai galvą pasukau, žiūris, tai sukniubo ir aš taigi išbėgau į balkoną, bet kraujo aš nemačiau, sakė, ten daug kraujo buvo, dar ten, tik aš bėgau jau į balkoną, jau duris laužė. Kaip panoramai pasakė policijos departamento generalinis komisaras Jonas Liaudanskas. Galiu teikti, kad su įvykiu Radviliškį, tai yra, turi gan rimtus sąlyčio taškus ir matyti, kad ta pati grupė vykdė būtent įvykį Radviliškį ir vienas iš jų narių pagrebė įkaitus Jonavos mieste. Kitame bute buvo rasti pinigai visa suma, pinigų suma, kuri buvo atimta Radviliškyje. Ir be abejo buvo sulaikyti dar kiti du asmenys dalyvavę tam nusikaltime. Tačiau aš įvardinti dabartiniu metu jų nenori, kadangi pagal mūsų bendrą susitarimą, tai turi padaryti tik tai tardytojas, atliekantis parengtinį tardymą baudžiamoje byloje. Į tą operaciją išvykome iš Vilniaus, viso buvo apie 45 žmonės iš mūsų tarpo. Tai yra iš specialaus padalinio aras darbuotojai, na ir ministras pavedė man vadovauti tai operacijai. Nusikaltėlio reikalavimai buvo labai pavojingi visuomeniai to, kad žmogus buvo stipriai ginkluotas dviem pistoletais, turėjo apie 30-40 šovinių, bet to reikalavo iš mūsų sprogmenų, reikalavo ginklų, reikalavo didelės sumos pinigų, reikalavo lėktuvą, na ir buvo eilė kitų reikalavimų ir tame tarpe ir politinių. Ar galima sakyti, kad bus atskleista labai pavojinga gauja?
Na, aš manau, kad taip. Be abejo, aš manau, kad taip. Aš manau, kad... Bet čia paaiškės tik tai tyrimą eigoje ir aš, kaip sakant, prognozuoju dabartiniu metu, neturiu tam nei juridinės, nei moralinės teisės.